Dizainas šiandien suprantamas kaip plataus asortimento pramonės gaminių bei mašinų meninis konstravimas, taip pat daiktų, aplinkos projektavimas, reklama ir vizualioji informacija. Visą tai galima laikyti kolektyvinę kūrybą, nes be dailininko konstruktoriaus dalyvauja inžinierius ir daug kitų specialistų. Dizaineris tai projektuotojas yra, o čia yra meninis projektavimas. Tai mes siekiam to, reiškia, daugiau negu inžinerinio dalyko ir tik tai funkcinio. Tai jau yra, tada pasieiname apie proporcijas, apie harmoniją, apie ritmus, apie poveikį, apie spalvos poveikį. Taigi prasideda tie dalykai, ko inžineriniam dizaine nereikia. Dizainas yra mokslo, technikos ir meno sintezė. Estetika ir inžinerinė gali būti, bet ją mes perskaitom vienaip, inžineriją kitaip. Kada tu spalvom daug dirbi, spalva tave daugiau veikia. Kada geras gurmanas virėjas, reiškia, verda, tai jisai ragauja, pas receptoriai irgi neblogai išvystyti. Jisai žino, kad ten ta žolė, ten tą davė, jisai žmonėms siūlo ir žmonėms patinka. Ne visi tą išgirsta. Spalvos, to niuansų matymas. Čia yra per darbą jis ateina. Probleminis projektavimas, tai jis yra labai svarbu analizę padaryti, kas padaryta. Nes tu gali ant dviratį išradinti pradėti. Šiais laikais labai lengva, taip? Toliau pažiūrėti, ką aš galiu geriau padaryti. Net jeigu aš pigiau padarysiu, jo yra verta. Kiekvienas dizaineris ar kurdamas interjerą tiesiog žiūri, kad žmogui pirmą tai būtų patogu gyventi, antra, kad tai būtų ir estetiška, kad jis jaustų malonumą būti, kad jis nebijotų grįžti namuose, kad jis jaustųsi jaukiai, kad jam patiktų, kad jis norėtų pasikviesti svečių ir kad sukurtų tą tokią jaukią aplinką. Ir tai, manau, vienas iš tokių tikslų yra kaip suestetinti ir pakilėti aukštesnį lygį nuo tos kasdienybės tokios pilkos, kad dizaineris tiesiog pasiekia tai, kad žmogus jaučiasi laimingas. Mane pirmą domina pats procesas, kad pirmą visgi yra idėja. Žmogus sugalvoja, jis turi idėją, ką jis nori padaryti. Ir tas pirminis eskizas, ta pirminė idėja, ji dažniausiai ir turi būti išlaikyta. Ir aš stengiuosi užfiksuoti ją, tą pirminę idėją, kad ir paprastam eskize, kad nebūtinai ją detalizuoti, bet tiesiog tos kelios linijos, ką suteikia tai pirminiai idėjai kažkokios tai materialumo ir tada visi etapai yra, kaip tą idėją davesti iki galo. Visas pasaulis puikiai žino itališką ar skandinavišką dizainą. Dizainas tai yra marketingas, mokslas ir kūryba. Ką mes žinome apie Lietuvos dizainerių kūrybinius pasiekimus ir jų kasdienybę? Pasirinkimas mano paties kaip juvelyrikos srities, pereinant nuo industrinio dizaino prie juvelyrikos, ir buvo tai, kad aš pats norėjau įgyvendinti tai iki galo. Pats daryti ir matyti galutinį klientą patenkintą, kuris turi tą tavo žiedą ar kažkokį tai objektą, jį nešioja ir jis yra patenkintas. Ir tas grįžtamasis ryšys yra labai svarbu. Paskutinėme 20-ojo amžiaus dešimtmetyje ypač audringai vystosi grafinis dizainas, kurio pagrindiniai ginklai – spalvos, formos, žodžiai ir medžiagos. Aš esu kasdienybės dizaineris. Mano tikslas ir reiškia vizija, kad kuo daugiau žmonių naudotųsi tavo dizainu. Ir čia viena iš sričių tų, kur patiri pasitenkinimą, aš patiriu asmeniškai pasitenkinimą, kai išleidi pakuotės produktą į rinką ir tai yra 200 000 tiražas, 500 000 tiražas ir tu tiesiog eini parduotuvį ir matai, kaip žmonės ima į krepšelį, deda tavo pakuotę arba aptarinėja, draugai skambina, ten sako, perkam dabar tik tai tavo kurto dizaino degtinę ar ten arbatą. Suaktyvėjus pramoniniai gamybai po Antrojo pasaulinio karo, dizainerio kaip dailininko ir konstruktoriaus reikšmė išaugo. Daug ką pradėjo diktuoti rinka bei technikos išsivystymo lygis. Pasiūla dabar yra per didelė. Mes vienąkart suskaičiavom 70 virdulių topo centre. Ar reikia 70 plasmasinių virdulių, kurie kainuoja visi apie 70 litų,
tada kainavo. Taip, kur rankina biški taip, pasakta biški kitaip. Ant galo nupirki Bošą, kuris cilindras metalinį. Ir 3 brangesnis. Dabar tikslas yra pateikti naują, kaip sakydavo, kiautą. Yra mopedas, variklis nesikeičia, ratai tie patys, bet išorinės lemputės, plasmasės, ten aerodinamika, jie vis keičiasi. Ir kadangi jų vis reikia kitokių, tai kas pusmetį vis išeina po naujas modelis. Ir dizaineriai turi pastoviai darbo sukurti tą estetinį, sakykime, mopedo modelį, kuris vis keičiasi. O iš esmės tai tų techninių pakeitimų jie nėra tokie greiti. Viskas yra, tavo išorė pasikeičia. Ir iš kitos pusės ta išorė daroma yra plasmasinė, kad mopedas 2 kartus nugriuvo, tu turi jau įpirkti naują. Tai va tas yra dizainas irgi priėjo prie tos krypties, kad vis turi atsinaujinti. Vis kažkas yra naujo, vis tau siūloma naujas modelis, gražesnis modelis ir tai yra skatinama šiek tiek irgi toks kaip ir pirkimas. Skaito paskaitą marketingo specialistė prekybos marketingo. Ir jinai sako, kad reikia daryti taip, kad maždaug žiūrovų iškišti. Tai priešingybė mūsų vizijai, mūsų misijai. Mūsų visiją reikia patarnauti žmogui, o prekybos misiją reikia uždirbti iš to žmogaus. Jeigu man įpakavimas yra apgauna, tai aš esu apgautas. Aš matau įpakavimą brangaus daikto, aš gaunu ten šlamštą. Arba aš matau, kad čia imituoja profesionalų aparatą, o ten nieko taip, bet aš paskaitau. Ir, pavyzdžiui, net aš domiuosi dabar fotografiją. Tai profiliniai aparatai visą kitą dizainą turi. Tai jeigu aš, reiškia, imituoja profesionalų ir japonai yra tokios labai šalutinės firmas, kurios imituoja. O ten viduje nieko nėra. Ten visai matrica kita stovi, tai yra žmonių apgaudinėjimas paprasčiausias. Dar prieš 10 metų tikriausiai ir kuo tolyn, kuo atgal į praeitį daugiau, tai tuo labiau tikriausiai užsakovas ateidavo su tokiu požiūriu, kad aš žinau, kaip man čia reikia. Dabar viskas išsilygina ir man patinka ir aš džiaugiuosi, kad aš dirbu su užsakovais, su kuriais yra partnerystės pagrindų grįstas ryšys, kur aš žinau savo kompetencijos ribas, jie žino savo kompetencijos ribas ir suvedę kartu tos kompetencijos mes galim nueiti tą kelią link sėkmės. Tai tas labai džiugina ir tiesiog galbūt kas nors pavadins tai ir šiltnamio sąlygom, bet aš savo tą šiltnamį tokiu būdu kuriuosi, kad tiesiog jeigu aš matau nuo pat pradžių, kad nesusitarsiu, skiriasi mūsų estetiniai suvokimas, skiriasi mūsų požiūris į verslą apskritai. Pavyzdžiui, čia netgi žiūrėti galima, kad tarkim man nepriimtina, jeigu aš matau, kad kažkurios įmonės marketingo skyrius tikslingai kopijuoja kito konkurento produkciją ar bando suklaidinti vartotojus. Netgi tai gali būti priežastis, dėl kurių aš atsisakysiu darbo ir pinigai tai tikrai nėra pirmoje vietoje. Formuodamas savo vertybės ir estetinės ir etinės dizaineris kuria savo tą veidą, įvaizdį, kuris ir per darbus, ir per šituos aspektus atsiskleidžia ir suteikia arba nesuteikia pasitikėjimo iš užsakovo pusės. Visi nori aktyviai dalyvauti rinkoje ir visi tada beprasmiškai gamina. Suprantate, reiškia, kiek tada teršia orą, kiek plasmasės tos išmeta negerų medžiagų, ta visa gamyba. Ir veltui procesas vyksta, suprantat? Jeigu mes kalbame apie kultūrą, tai mes dažniausiai ją siejame su literatūra, su teatru, bet gana mažai kalbame apie bendravimo kultūrą, apie verslo kultūrą, apie vartojimo kultūrą, kas šiais laikais, manau, kad yra labai aktualu. Kai yra labai daug visko pasaulyje, yra labai daug daiktų, bet to pačiu ir labai daug šiukšlių yra. Tai va, ta vartojimo kultūra, vis labiau ekologiniai įvairūs aspektai, jie tampa vis labiau aktualūs. Šiukšlės kaip ir dizaino tema, ir apskritai tema visuomeniai turbūt buvo ganėtinai toks atstumiantis dalykas ir atstumianti tema.
Ir dėl to turbūt nelabai ir dizaineriai norėjo imtis darbo tą temą ir visa kita, bet dabar požiūris keičiasi ir žmonių mentalitetas gal po truputį keičiasi. Ir mes priimam tą mintį, kad mūsų aplinkos ateitis priklauso nuo mūsų ir yra mūsų atsakomybė, kaip mes elgiamės su savo atliekomis ir taip toliau. Dizaineriai daugiausiai orientuojasi į pramoninę gamybą, tai yra į tiražinę gamybą ir tiražai gali būti įvairūs, yra nuo 1000 iki kelių šimtų. Jau sakykime, ten, kur yra vienetiniai gaminiai, tai čia galbūt daugiau yra meno kūriniai. Jisai reiškia, tai būtų unikalus. Paprastai ta serija jau būna arba labai nedidelė, arba visai vienetinis, čia kaip susitari su žmogum. Suprantate, jeigu aš darau, pavyzdžiui, masinę kėdę, tai aš negaliu ją padaryti, kad patiks tik tai mano draugui, kuris yra toksai biškai pačiuožęs. Jo? Leiskime, arba aš pats pačiuožęs ir man patinka. Suprantate, aš turiu ją galvoti. Tai kai mes darydam tam biure baldus, jie buvo masinės paskirties baldai. Tai mes galvodam, kad jisai būtų gana universalus. Mano baigiamojo darbo tema buvo atliekų antrinių žaliavų rūšiavimo sistema. Tyrimo etape tai vykdžiau aš ir kaip ir Lietuvos vartotojų apklausą ir tuo pačiu analogo analizę iš užsienio. Yra tam tikrų panašaus konstravimo sprendimų, ta prasme, kad būtų rėmas, ant kurio, pavyzdžiui, dedamas maišas, tačiau tie objektai yra labai neuniversalūs ir aš norėjau tos trūkumus išspręsti savo darbę. Aš manau, kad Lietuvoje kaip tik ir yra daug vietos reikštis jauniems dizaineriams, nes labai daug daiktų ir gamintojų atkeliauja iš užsienio, o mes lygiai taip pat turim galimybių pasiūlyti gerus sprendimus. Aš tam galėčiau pateikti sąrašą, kuriame yra keliasdešimt tarptautinių apdovanojimų per pastaruosius 3 ar 4 metus, tame tarpe tiek Vokietijoje, tiek Japonijoje. Turim pavyzdžių, kai italų gamintojai gamina lietuvių dizainerių projektus. Tai... Lanksti specialybė. To, kad aš būdama Lietuvoje galiu dirbti ir ne Lietuvoje ir dirbti su žmonėmis iš užsienio. Antro kurso darbas studentės. Idėja buvo tokia, kad labai paprasta konstrukcija, judinant va šitą plokštumą keičiamas šviesos kampas. Galima pastatyti visiškai stačiai, nukreipti sieną arba apšviesti knygą arba objektą norimą. Baldų pramonė Lietuvoje, tai jinai viena iš stipriausių pramonės šakų. Ten, sakykime, jeigu elektronikos, tai yra auganti irgi elektronikos pramonė, transporto pramonė, jinai yra Lietuvoje, jinai auganti, bet sakykime, baldų tai turbūt ko gero turinti giliausias tradicijas ir vis dar sėkmingai besivystanti. Dabar pilna jaunų žmonių turi gamybą ir sako, ką gaminti nežinom. Nu tai jeigu kokį niekelį atnešė. Ir antras dalykas, šiandieną su vienu daiktu mes neišeisim niekad į sėkmę. Tai aš labai kviečiu galvoti sisteminiai ir jeigu IKEA vieną tik daiktelį tokį turėtų, tai toli nenuvažiuotų. Jos visa jėga kompleksiškumas ir žmogus atėjo, rado daug ką. Nu žinoma, mums ne iš karto taip reikia, bet, pavyzdžiui, net ir baldose, jeigu aš padarysiu labai gerą kėdę, tai dar aš nepadarysiu karjeros, tada kėdė ir pramonininkas nelabai padarys. Nu, gal kėdė tas daiktas, kurį visi pirks, bet, pavyzdžiui, tokį, kuris mažiau vartojamas daiktas. Nu, kokį nors, pavyzdžiui, atsimenu, buvo labai neblogai suprojektuotas moters toksai altorius, kur jinai save gražina. Studentė buvo labai faino padarius. Ir mes ją Dalios salone pastatėm, per vieną dieną buvo nupirkta. Bet aš nemanau, kad tai labai masiškai gal pirktų. Bet reikia sistemą pasiūlyti, reikia ir išeiti reikia su sistema, reikia su komplektu išeiti, su kažkokiu tai principu išeiti, tokiu platesniu, tada gamintojai jau yra užsikabinimas. Pakito įprastas požiūris į gražius daiktus. Ir grožio samprata, ir santykis su juo tapo ne vienareikšmiai prieštaringi. Kai kada siekiama kompozicijos absurdo, sukeliama ironiška arba neigiama žiūrovo reakcija į daiktą. Dabar ta saviraiška į ką išeina? Išeina dažniausiai į formos paieškas. Forma yra irgi labai subtilus dalykas. Galima, jeigu tu tobulą formą padarysi, taip. Bet jeigu tu formą darai, kad šokiruoti tik tai, kad tik tai skandalą sukelti, tai tada tu esi narcizas ir toliau. Reiškia, tu esi,
nenaudingas visuomeniai. Tranas, kaip sakant. Postmodernizmo įtakoje atsirado išskirtinė dizaino šaka – meninis dizainas, art design, kuriam nekeliami funkcionalumo reikalavimai.